nesakyčiau, kad pilnai strado, bet bent jau sugebėjom tas rungtynės palaikyti šalia visą pirmą rungtynių pusę. Na, antroji pusė buvo visai kitas vaizdas, manau, 17 minučių kontroliavom tiek puolimą, tiek gynybą, bet patys savo klaidomis paleidome rungtynę. Kas nutiko konkrečiai per pustrečios paskutinės minutės, 10 taškų išbarstė? Na, tai aišku, leidom jiems tos tritaškus susimesti, čia yra jų žaidimas ir atkovoti kamuolį puolime. Tai iškart pasijautė, kad tai yra jų tikrasis pusės ir buvo didžiulis akcentas prieš rungtynės. Ties šitais dalykais, na, patys matė, davėm jiems žaisti jų stiprybėmis ir iškart apsivertė rungtynę. Kokia trenerė žinutė po to, kur laimėjom? Turim 48 valandas iki kitų rungtynių, tai turim ištaisyti klaidas ir žinom, ką gerai darėm ir daryti tai 40 minučių. Lygiai 2 mėnesių praėjo tavo rungtynių, man atsitikravo patyrį, kaip pats jauteis šiandien nuotraukas. Ne, tai jaučiausi, kaip pasakyti, ne geriausiai su formai, bet kiek galiu, tiek stengiuosi padėti komandai. Reikia mums tų žmonių, reikia kovos ir stengiuosi tai atsinešti. Kiek paskubintas buvo tavo grįžimas, ar jau pribrendęs buvo grįžimas? Ne, aš manau, kad nebuvo jisai paskubintas. Kas nutiko galvai? Čia prasileidė? Tai, jo, po kontaktą prakirto ir viskas. Kokią įtaką žaidimui duoda Lukas Lekavičius, ypač dabar, kai nėra Evans? Didžiulė, kaip ir patys matėte, tai jisai mūsų tas žmogus, kuris pradeda puolimą, kuris išdrasko varžovų gynybą. Ir nuo jo, kaip sakyto, agresyvumo mes esam priklausomi. Ypač šiandienos rungtynės ir aš manau, jis darė puikų darbą, tik tai sakau, mes, tai čia mūsų pačių klaidos mūsų palaidė. Kas dabar svarbiausia šiaip per tas 8 valandas? Na, aš manau, tiesiog atsistatyti fiziškai visų pirma, ištaisyti klaidas, peržiūrėsim video, tą darbą tikrai padarysim ir nepanikuojant, nuvažiuojam į antras rungtynės ir žaisti jas 40 minučių, kuo solidžiau, bet tokių bangavimų, ką darim šiandien. Dovydas Giedraitis, 4 kėlinius puikiai gynybą rodė prieš Markus Foster, kiek iki to pratesimo, kiek kredito reiktų duoti šitam vienam? Tai Dovydas jau rodė turbūt visą sezoną, prieš kokius žaidėjus jisai gali dengtis ir nieko naujo jam, jisai tikrai, manau, darė puikų darbą. Paskui jau buvo irgi mūsų ta gynyboje nemažai keitėmės ir kažkiek nuo to nukentėjom, ties atkovotais kamuoliais, nesitvėrėm žmonių, bet jeigu taip neišsiplečiant ir kalbant tik apie Dovydą, tai aš manau, jis darė tai, ką darė. Paskutinėm metėmės trikus puolimui buvo kinų trūkumas ar buvo kitų problemų? Ne, tai aš nesakyčiau, kad ta prasme, nu aišku, jeigu taip paprastai pasakant, galim sakyti, kad taip galėjom su kinonas galbūt ir būtų ir viskas vendis, bet mes rodėm antroji pusė, kad puikiai galim žaisti komandiškai, ta prasme, mes kūrėmės progas ir ganėtinai užtikrintas progas, jas realizavom, bet sakau, čia paskutiniai metimai tai yra jau šiek tiek ir loterija įne. Buvo sezono rungtynių, kai mes ir su kinėm tokias pralaimėjom, buvo kalimėjom. Apsirti, kokiuose momentuose labiausiai jaučiamas revanso trūkumas? Ne, jau sakyčiau, agresyvume turbūt. Agresyvume ir atakų į žaidime. Kaip to visi artimiausias distancijos atrodo, jo trauma iškart supratai, kad labai prastai? Na jo, aš ten buvau šalia suolo, tai tiesiog iš jo reakcijos supratau, kad tai tikrai kažkas yra. Ar teko su jo bendrauti po traumas, po operacijos? Žinot, į akis nesinori lysti, taip, tu tokios elementarios žinutės, o šiaip kažkiek bendravau, sakau, daugiau neturiu ir ką pasakyti. Ačiū.